Labą rytą, bičiuliai. Ką, pavasaris. Saulė šviečia. Viskas super. Ką, mes važiuojam į žvejybą. Labas rytas, žiūrovai. Taigi, rytas man prasidėjo su apšalusia mašina. -6. Ir važiuojam į ekstremalią žvejybą. Varysim žvejoti, ne? Jo, pasiimt kukurūzų. Su tavo degalų. 2 eurai. Beveik 2 eurai. Ką mes neuždirbam? Nu, aišku, neuždirbam. Ką, žvejai? Jūs prenumeruokit. Daugiau žiūrėkit video, mes daugiau kapsės pinigų ir kažką paremsit. Žodžiu, -6 beveik. Jo. Ane? Jo, aš reikia kalbėjau išvažiuojant. Nu, šerkšnas ant mašinos. Žiūrėsim, kaip čia bus, tai ką, varom, pasimt šlamštainį, nusipilsim kurą, ir tada kažką darysim. Davai. Sveiki, žiūrovai. Sveiki, visi. Šiandien laida, kuo skiriasi BMW nuo Toyotos. Aišku, jokauju. į Toyota daugiau tev. Va, pažiūrėkit, kur atvažiavom. Kur mes čia atvažiavom? Mes atvažiavom prie vandens. Atvažiavom prie vandens, gaudysim vandens gyventojus. Šiaip gaudysim, stengsimės gaudyti didesnį žuvį, ne? Nu jo, šiaip jo. Ant karščio galbūt. Mėginsim gaudyti trofėjinius karščius, bet kas kipstas gerai. Tarp akių kur, tas tarps toksais. Tarp akių, aukštyn žemyn, nu nesvarbu žodžiu. Dar kad nepamiršiu, jeigu kas nors nepažįstat mūsų, tai čia įdėsiu kažkur nuorodėlę mūsų senų video iš pernais. A, galiu sumaidyti? Nebejau, negalėjau turi įdėti. Pasižiūrėkit iš pernai, kaip mes gaudėm kartu. Ir šiandien vėl. Vėl kartu. Kaip sakoma. Nauji metai, nauji ratai. Simo. Edvardo. Tandemas. Jėga. Šiandieninę mūsų laidą remia Subertinį, kurios produkciją rasite unhook.lt. Tai va, kaip bitė, šiandien, kaip matėt, gaudysim su Subertinį produkciją. Tai kas liečia kotus, tai mūsų Subertinį Plexo, abudu su Edvardu, mano yra 3,60 iki 80 gramų. Plius, pas Edvardą. Galima ir daugiau mes iš tikrųjų su jais. Turi rezervą. Kaip sakant, kaip yra šaldytuvas su klase +, taip ir kotai su. Su plius, pas, plius. Pas kotus yra metimo rezervas. Pavyzdžiui, mano 3,9. 100+, tai galiu iki, manau, iki 150 mes, bet 120. Manau, čia yra pats gazas, 150 jau manau per daug. Pas mane 3,60, 80 gramų su 2+, tai praeitą sezoną testavom biškiu. Tai 100 gramų šėryklas su pašaru, ko puikiausiai metų, jokių bėdų. Aišku, per daug persistengti nereik, bet galime žvejoti. Jo, čia kai su mašina, jeigu dugnai svarysi, tai iš servizo neišvažiuosi. Žodžiu, diena visai nebloga, manau, bus šiandien. Jo, denika gera, saulės šviečia, nei debesiuka, nieko nėra. Vėjas irgi kažkaip neužpučia, tai
Nu, tai tikėkime, kad tik upė bus dosni ir nepuns. Leis mum rankas pasismardinti biškį. Rim, rim. Pasuok. Šalą jaučiu. Jo. Opa, pa. Bus reikalų. Gerai, kad turi oliuką pasiimęs. Turi? Aišku, pasiimęs. Kamerą įsijungiu. Klipsas ir? Reikia biškį mesti tenai. Aš tenčiu dabar link savęs. Ne, ne, ne ten, dabar tik laikyk. Jis negražiai užsuksiu. Nu, noriu pažiūrėti, kaip prie liepsančiai. Aš dabar įdėjau platų, ne dugną. Aš čia tik mečiau. Įdėjau platų aš dabar. O, dabar einam. Aš va į tą duobę skaityk mečiau. Ne duobė, duobė va čia. Engilin. Čia va vaga dabar, kur tu gaudi, va čia va vaga ir. Aš siūlyčiau šmės gauti, nes ten saulės šildys, kaip manau. Žiūrėti nėra. Neįnos žuvės. Čia broskio. Nėra. Lėčiau pavarėviškį. Tai jau tas gyvo pjauna. Čia skaitikramas, mes esam čia nu žemai esam. Pradėsiu šertis aš jau. Simas dar žiūrisi dugną, ne? Jo, dar žiūrim kiek gramų laiką šeryklą. Aš su 90 gaudau, tai 31 metrą pasidariau. Ten su diperiu pasižiūrėjom, kad ten anoj pusėj sekliausia vieta, tai kiek 4 metrai buvo, ne? Jo, 4 metrai ir labai skaityk taip netaigiai nueina. Nu, toks kaip staliuks tenai. Irgi tokie, kai traukiau šeryklą, tai irgi jaučiasi tokių drabesgienų. Kaip sakant, tai nežinau, bandysiu tenais. Aha, jaučiasi. O dabar startinį, pasikarpiau kukurūzų. Truputį gal matiliuko gal kelius, gal dzikiuką, gal penkiuką dėsiu į metam. Tai žinau, kokias 5-6 šeryklas suvarau. Startinį, paskui dėsiu kablį. Tai va, pas mane taip. O paskui Simas jau, kai susiras taškais jau, papasako savo strategiją, matysim, kas suveiks. Taigi, darbuojamės. Ką, pasidarėm startinį šėrimą. Susiradau kažkur beveik vidury upės kitesnį dugną. Biškį kirklikį pasijuta. 80 gramų šeryklą labai gerai jaučias, kaip tik kotas yra 80 gramų plus plus, tai apie 8-9 šeryklas pašarą sumečiau ir pašarą nedėjau jokių gyvų, nieko, iš pradžių mėginsim ant paprastą prasme pašarą, be jokių gyvų karpimų ir panašiai, tai dedam iš karto masalą ant kabliuką ir darysim patį pirmą metimą su masalą ir lauksim rezultatų, žiūrėkite. Aš turiu pavėginimą.
surišiu. Gerai, šausiu matyliu. Pažiūrėkim. Įdėsim matyliuką. Žodžiu, žvejojam 1,5 valandos. Tai Edras turėjo kokius 3-4 kibimus, aš irgi apie 3, o pirms buvo kibimus ant keletas lėkiukų, tai tikrai neblogs, bet įėjo į kliuvinį, tai nepavyko ištraukti. Dabar matyliaus turėjau kelius ir kibimus, bet darant permetimus pastebėjau, kad ant dugno iš tikrųjų yra nemažai šiukšlių ir ant kabliuką tą šiukšlės išsitraukęs į krantą. Tai pamėginsiu dabar kitą tokią taktiką, tai vėduoklės principu pamėtis kas 15 minučių paieškosiu žuvies, gal taip rasiu ir nebedarysiu startinių šėrimų. Tiesiog taip pamėsiu 15 minučių, 15 ir pamėginsim taip paieškoti žuvies. O jeigu niek nebus, pamėginsim vėl grįžti atgal į seną vietą ir kažką keisti. Ką, bandom, kitaip nebus čia. O, leido. Nu. Opa, turim. O, ir gerti. Kart. O, ble. Opa, opa, opa. Ką dabar baigti nespaus. Opa. Svarbiausia, kad neatsikabintų. Svarbiausia, neužpelek. Ne. Neužpelek. Buvo gerai nors įsikelti. Lik. Opa. Vaikėtlė. Vaikėlė. Aš tau taip nueit. Na jo, pikti jie yra. Pirms karščias. Fantastika. Aha. Nu. Kaip čia iki paimti? Šapalenzo. Ne šapu. Ką? Ne šapu. Ne šapu? Trepetys, ne? Nežinau, kažkas yra. Trepetys, matau. Nu ką, sėdim dubėlinam. Saulė šviečia, bet stiek va, su šiltom žeminėm aprangom. Nu ką, kiek čia jau, 3 valandas žvejojom. Kolega va vieną karšį pagavo.
Aš strepečiuką lygtai. Nežinau, kas žinot, geriau parašykit komentarus, ką aš ten pagavau, nes nelabai supratom. Nu ką, sėdim, laukiam. Ten sėdi irgi keli žmogeliai su donkiam gaudo, bet irgi nieko dar. Tai žodžiu, dabar jaučiu, galbūt netgi iki vakaro nieko nebus. Tai va, tokios naujienos. Nu, bet vis tiek viltis yra, nes vienas karšis pagautas, tai tikiuosi bus ir daugiau, galbūt vėliau. Žinau, mėtom, gaudom, gal kažkas užkips dar. Taigi, viskas eigoje, neprarandam vilties. Gal suveiks ką košė, ne? Da. Va, vien matyliaus privarėjom kablio. Gal baida ta balta, šita balta spalva. Tas dik, žinai. O, jie. O, skiriam. Opa. Nik. Vai, lys. Come on. Kur ta šėrykla? O. Op. Davai. Opa. O tiek pauzės. O tiek laiko nekibos. Po 3 valandų dar vienas. Jėga. Mažesnis, bet smagus. Jė. Čia tik kirtim. Yra? Jėga. Bet tai kai atmet. Karčias? Tikiuosi. Taip nesipriešim labai. Arba koja tik. Kur jisai plauk? Šitą. Užteks įstrepę čia. Šiai gerai. Kas čia per žuvis? Strepetys. Jaučiu jo. Tik didesnį. Ar... Ne, tikrai ne šapus. Atlieka čia? Ne, matyliaus. Pasitikai matyliaus, ne? Nu, vat. Toksai. Nežinau, paleidžiu. Atrodo, kad jie... Nelegalas. Dar vienas strepetį. Užsivedė. Anuras strepetį. Užsivedė tašką. Užsikūrė. Užplaukė strepečių. Strepečiai. Šepečiai. Šepečių užplaukė. Kas pasisiausia su vandenės šepetį? Strepetį. Nu, čia. Be karščio nevažiuosiu. Net su šautuvu nuo platformos nenuvarysiu. Kiek galiu? Tu, Edvars, tu tikrai turi pagauti šiandien karščio. Aš neturiu, aš ir pagausiu.
Tai ką, žvejojom jau 7 valandas. Jau nelabai kaip jaučiuosi. Žodžiu, ne kažką su žuvim šiandien. 2 strepečiai, o pas kolega 2 karšiai. Nu ką, ir sėdim labai linksmi, prikolinam. Nu nieko, dabar pradėjo vakarėti, vakarėja jau vakarėja. Pradėjo kabinėtis lyg kažkas tai. Nu, turėjau kibdumą neblogą, bet nepakirtau. Kolega irgi čia draskus kert ir visai ir... O, o, žiūrėk, yra, yra. Nėra. Jamo. Nu nėra, atvičia, nėra. Tikai, tikai gerumo. Nu ta prasme. Tikai didumo. Koks kibim. Amerika. Tai va, mes taip ir gyvenom. Ne, bet čia rimtai buvo geras kibim. Nu bet tai, nu, aš nesuprantu, nu, ta prasme. Nu jau nebejokinga, o jau, jau... Antras iš eilės toks kibims ir... Bet greit kibims, čia nei 5 minučių nepraėjo. Nu. Žodžiu, misija... Misija Edvardai pagaut karšį šiandien. Taigi, be karščio nenulips nuo platformos. Taip. Jeigu nepagaunu karšį, galite ryte mane čia rasti, žinu. Oi, čia geras, žiūrėk, eina. Va, aš greipsiu neturiu. Oi, kaip eina. Kiek nieko nepadariau. Nežinau, kas čia buvo. Nu ką, misija karšis baigta. Misija įvykdė šiandien Simas, o šiandien tenkinus. Tenkinus. Kaip jie vadinas? Strepetys. Strepečiai. Tai vat, ką darysi, taip jau būna. Ir nežinau, vat Simo buvo skurdesnis ir mažiau kvepintis jaukas, aš tai buvau iškvėpinęs. Ir čia vėl nežino, ar tai, tai turėjo įtakos, ar ne tai. Davėm visko, karpėm ir dėjom ir, ir ko tik nedarėm šiandien, iš tikrųjų. Mm. Tai, žinau, pasimatėjo 2 karšiai, da čia vienas, kaip matėt, nuėjo į krūmus, monstras. Tai va, to aš likau, kaip sakat, su baranka, bet, bet ką darysi. Jo, o, o kas man padėjo pagauti tuos karščius, tai dėjau daug karpytų slikų, tai mišlinių. Iš tikrųjų, realiai į kas antrą šėryklą mečiau ir gaudžiau plus minus 60 cm pavodėlis 0,12 ir 12 numerio kabliukas. Taip, tiek. Jo. Žinau, žuvį, rodysim, nerodysim, matysim, nufilmuosim, dar ne. Šiaip jau matėt, tai... Žinau, matysim, kaip čia ką. Taigi, ta gražia gaida, pabaiga, turbūt ir atsisveikinam. Jo, ir, ir neužmirškit prenumeruoti mūsų YouTube kanalą. Paspausti laiką. Nu, pakomentuoti ir pasidalinti su draugais. Jo. Dar visiems didelis ačiū, kad
sakėt mumis, mumis tikit ir iki sekančių kartų. Ate. Šiandien nedidelis. Nors nelabai nori kilti. Tas ne, tas eina. Mano kiem. Kim, kim, kim. Kažkas sėdi, bet ne karšis metri. Daug valą. Daug valą. Ką, Hebra, paskutinis. Tau karšis, tu man strepetys. Paskutinis. Du dideli mišliniai sliekai. Ačiū, kad jau strigė. O. Mūsų paskutinės žuvis. O, rebuilis. Gal. Yra ar ne, nežinau.